tokie renginiai nedažnai pasitaiko ir tikrai labai smagu visų pirma dalyvauti ir žaisti tokioje komandoje. Ir kadangi mes atvažiavom čia tik tai laimėti, tai stengiamės išeiti agresyviai nuo pirmų akimirkų ir sužaisti kuo geresnės varžybas ir tikiuosi padarėm šiandien gerą darbą. Ar bus klausimų Pauliui? Ačiū, Pauliu. Paties pasvaidimo buvo, kad pradėjai gailingi metus, paskui tokie kaip ir dobelė, ant suolo vykdavai dažniau šiandien vėl iššovimas. Kas pavėda išlikti aukštam lygiui? Nežinau, stengiuosi per daug negalvoti apie blogas akimirkas, stengiuosi dirbti kiekvieną dieną ir tiesiog koncentruotis kiekvienas varžybas, o apie pašalinius dalykus stengiuosi kuo mažiau galvoti. Šiandien dėjimas rungtynių pabaigoje, tai pirmas dėjimas rungtynių metu ar kada buvo paskutinis? Ne, tikrai ne pirmas, šį sezoną turbūt tik pirmas. Nežinau, galėtų dažniau pasitaikyti progų. Sveiki, labas vakaras, malonu, kad žengiam į finalą. Malonu, kad daug kas pavyko šiandien, ką norėjom padaryti ir aišku, per tokias rungtynės pasitaiko kažkokių tai blogesnių momentų arba geresnių, bet visumoje manau, kad vyrai tikrai atliko labai gerą darbą. Žaidė agresyviai, daug veržiasi, ko reikalaujam ir manau, kad tikrai to pasekmėj susikrovėm tikrai solidų pranašumą ir aišku, paskui jį išlaikėm. Aš nežinau, nu, bet man net nereikia šnekėti apie kažkokią reakciją. Čia yra titulas, yra pusfinalis ir nežinau, tikrai sakau, nelabai supratau to trečiadienio, aišku, buvo kažkur tai labai sunkus savaitgalis ir galbūt tas viskas pasireiškė, o šiandien tikrai tikėjausi panašau žaidimo, ką ir gavome. Sakau, tikrai labai malonu, kad visi prisidėjo prie pergalės ir tikrai, sakau, išlikom kiekvienas daugiau mažiau su panašiu minučių skaičium ir kas galbūt rytoj yra svarbu. Bet šiaip, aišku, rytoj viskas prasideda nuo nulio ir vis dėlto varžovas rimtas ir žiūrėsim, vėl nauja diena, reikia iš naujo viską pradėti. Nežinau, šiandien jisai sužaidė tikrai puikias rungtynes, jeigu, sakysim, nebūtų ir tų labai daug taškų, tai vis tiek jau iš karto išėjus jautėsi energija, jautėsi agresyvumas, raskė, gynyba. Sakau, šitie yra visi dalykai, kuriuos jisai gali kontroliuoti. Agresija gynyboje, prasiveržimai, taip toliau. Daugiau, jeigu jam ar įkris, ar neįkris, jau mes čia negalim daug kontroliuoti ir yra jau jauno žaidėjo dalykai. Vieną dieną į viršų, kitą dieną į apačią. Bet šiaip tai tikrai malonu, kad, sakau, tikrai dideliam renginy ir dideliai scenoj labai daug davė naudos komandai. Sumušimai Udricho aš nežinau, Udrichas pradės rimtai treniruotis, bandys rimtai treniruotis antrainį. Tikrai mes jo neturim šią savaitgalį, jis jau nesteniruoja daugiau negu savaitę ir sakau, jeigu jis ir dabar galėtų žaisti, nebūtų tikslo, nes absoliučiai yra praradęs ritmą ir taip toliau, taip kad, žinote, yra kaip yra, turi žaisti tie, kurie yra sveiki. Sunku pasakyti, jam prisidėjo pasitikėjimo, kad gali mūsų aplošti, mums prisidėjo pykčio. Žiūrėsim, sakau, kiekvienos rungtynės yra nauja istorija ir bandysim, kad rytoj istorija būtų mūsų pusėj. O kiek ta istorija gali įsigyti? Nežinau, sužaidė tikrai dvi geras rungtynės prieš mus. Sakau, nebuvo taip, kad nekreipėme į dėmesio. Mes turim problemų, jie turi problemų, dėja visi serga aplinkui ir gaila, kad abi komandos galbūt 100% negali turėti pilnų savo sudėčių
ir 100% yra sveikos, bet nemanau, kad tai pamažins rungtynių grožis, jų svarbą ir viskas, su kuo, kaip sakant, viskas, su kuo susideda pirmo sezono titulas. Jie yra tokia, kaip sakyti, komanda, kurioj daugiau mažiau aiškiai sudėliotos rolės, bet kaip ir daugeliu LKL situacijų, pirmas iki Lietkabelis turėjo prieš mus žymiai mažesnį pranašumą su poilsiu ir energija. Sakysim, taip jie žaidė dieną anksčiau, tas yra labai svarbu sporte, jūs tą suprantat, bet pirmas iki Žalgirį žaidė galbūt ne po kažkokių tai Eurolygos rungtynių ir taip toliau. Ir šiandien jautėsi vyrų energija, jie tikrai išėjo su gera energija ir, sakau, Lietkabelis neturėjo to pranašumo. Ir taip, buvo planas, kad su kai kuriais mečiapais jisai tikrai gali mum duoti naudos. Kai pradedi taip gerai rungtynės, treneris gali ar labiau rizikuoti, turint daugiau negu 10 taškų skirtumą. Taip, kad planas buvo daugiau mažiau irgi, be jokių, kaip sakant, išlošti, o paskui jau kaip pavedėm, aišku, pradėjom skaičiuoti kažkur ir minutės. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti varžovus, jie laimėjo pelnytai ir linkiu jiems sėkmės rytoj, tikiuosi, kad Lietuvos krepšinio mėgėjai pamatys tikrai gražų krepšinio spektaklį, susitinka šiai dienai turbūt stipriausias Lietuvos komandas. Mes šiandieną ypatingai atsilikom nuo Žalgirio pirmosius du kėlinius, kada reiškia mus, kaip čia pasakyti, taikliau, labai reiškia spaudė po krepšiais ir mes pralaimėjom kovą ne tik dėl kamuolių, bet ir Žalgiris pelnė daug taškų iš tos antros galimybės. Taip pat mes atlikom net 11 klaidų per pirmą pusę ir tas rezultatas minus 20 buvo dėsningas. Galiu tik tai pasidžiaugti vienu dalyku, kad komanda nesugriuvo po pertraukos, o stengiasi atsitiesti ir sukovojo garbingai. Na, kągi, rytoj mūsų laukia kova dėl trečios vietos. Nu ką čia, rezultatas visai neblogas, taip jeigu pažiūrėt. Ką galiu pasakyti, be abejo, mes, treneris jau pasakė, ką mes labai prastai kovojom dėl atšokusių kamuolių, davėm nuimti, bet mes, matot, tokia gynyba biški, Bandėm neduot jiem laisvai pasijūst ant tritaškių zonos, bet kažkur tai suratavom ir kažkur tai pritruko mums paprasčiausia fizinių jėgų arba atletiškumo kažkur tai, arba tokio šalto proto, kad ne visą laiką reikia tą kamuolį paimti, galima ir įstumti žmogų ir subaudot tinkamu metu, bet yra kaip yra, man labai svarbu, kad žaidėjai bando daryti tą, ką reikia daryti. Be abejo, ne visą laiką pavyksta, bet labai svarbu, kad žaidėjai labai tiki trenerių ir tą matėsi rūbiniai dabar ir aikšteliai, kad jie tikrai kažką supranta jau. Tai va šitas svarbu. O aš manau, kad jeigu mes eisim šitam linkme, tai manau, kad ir pergalės ateis ir dar pakovosim su Žalgiriu. Ar turis klausimus dar išrai? Dar išrai, kodėl nematom jūsų dėjimų konkursą šiandien? Todėl, kad bus gėda, jeigu jie praloš man. Ne, paprasčiausiai čia pasisekė, aš kažkaip tai... Čia pasisekė, čia žinot, kaip vieną kartą ir pagalys per metu šauna, tai vat ir man toks. Komanda pralaimėjo, tai reiškia ką? Visi žaidėjai vertinami vienodai. Jums kiekvienas žaidėjas, protingas, normalus žaidėjas pasakys, kad jeigu komanda pralaimėjo, reiškia blogai žaidėm, tai kokie gali būti vertinimai. Kaip vertinat, kol kas jo progresą, pavyzdžiui, komandos, kad jaunas, jaunas, jaunas?
jis labai trumpą laiką, žinot, kad aš galėčiau kažkaip tai vertinti jo progresą. Jis yra labai trumpą laiką ir per tokį laiką, aišku, nu, tai tą, ką rašo, ką kalba kiti, reiškia, specialistai, galiu patvirtinti tą ir aš, kad žaidėjas yra talentingas savo amžiuje, jis yra lyderis, o tarp vyrų niekam lengva nebuvo, nei Marčiulioniui, nei Saboniui ir reikia laiko tam. Taip, kad viskas yra jo rankose ir kaip sako, savo likimo kalvis. Žvelgiant į priekį, ką reikėtų, kad kalviai labiausiai gerinti, kad jis būtų dar konkurencingesnis tokioms komandoms, kaip Žalgiris. Nu, tai aš dabar gal nenorėčiau atskleisti, nes kai kas klausys mano ir užsirašinės mano interviu. Kaip aš dabar savo komandos silpnasias vietas jums pasakysiu? Abstrakčiai kažkas labiausiai tiesiog. Tai kam tada tas klausimas, jeigu jūs norite abstraktaus atsakymo? Mums trūksta ko? Atletizmo trūksta, nu, tai čia yra akivaizdu.